noriu pasveikinti priešininkus. Aišku, mes irgi labai norėjom laimėti, pastangų buvo nemažai. Vienu metu buvo jau taip atrodė, kad buvom pagavę labai gerą ritmą trečiam kėlinį, bet kažkaip patys atidavėm. Tai ne viena ir ne dvi tokios rungtynės šį sezoną. Kol kas nemokam taip laimėti išlaikytos persvaros ir kiek čia dabar pamenu, kiek turėjom tokių rungtynių, kur gale ketvirtam kėlinį sprendėsi rungtynės, tai turbūt nei vienų ir nelaimėjom. Atrodo visada šalia kažkur, ta pergalė gali ranka pasiekėme, bet kažkaip nemokam laimėti dar. Nemokam laimėti, einam link to, tikiuosi, kažkada prieisim, kai tokias rungtynės laimėsim. Gal jėgų pritrūko, kad svarbių žaidėjų kai kurių šiandien nebuvo? Čia sunku pasakyti, aišku. Kiti gauna laiko žaisti, sužaidžia neblogai kiti, bet kad ir būdavo visi žaidėjai, tos pačios klaidos kartojasi. Kažkaip nauja, aišku, komanda, bet aišku, tos vienos kitos praloštos rungtynės matyt galėjo pridėti kažkokio tokio nepasitikėjimas. Ne tai, kad nepasitikėjimas, kaip laimėt rungtynės. Mm-hmm. Kai tu pralaimi vienas rungtynės, kitas rungtynės pralaimi, dingsta tas pojūtis toksai, kur jisai kaip tik atsiranda laimėjęs rungtynės. Kartais tu blogai žaidi, bet pavyksta perlauštas rungtynės ir laimėt ir ateina toks bendrai komandai ir žaidėjim pasitikėjimas. Pradeda tikėti tą pergalę ir žino, kaip iki jos daryt. Dabar kažkaip vis taip dėl žaidėjų kaitos, dėl nepilnos sudėties mes čia vargstam, čia gali susigalvo daug pasiteisinimo, aišku, bet rezultatas yra toks, kad nedaina. Atrodo, žaidžiam daug gerų dalykų ir polime ir gynyboje kartais būna, tikrai stengiasi visi ir galima pagirti šiandien ypač už gynybą, bet susikurdavom progas, neįmetam. Kai neįmeti, belieka treniruotis tik dirbti ir gerinti savo užsibaigimą. Kam iš tritaškio, kam iš dvitaškio, kam po driblingo. Čia individualus meistriškumas ir kiekvieno yra reikalas, nes dabartinis krepšinis jau yra taip, kad ne tai, kad laisvas tu turi pataikyti, o tu turi po driblingo pataikyti ir daug sudėtingesnių metimų, kur mes kol kas ir laisvi kartais nepataikom. Stebuklingai išsigelbėjot ketvirto kėlinio pabaigoje. Kai Taunsas prametė tyčia antrą baudą. Man pasirodė, bet ten buvo žaidėjų krūva, ar buvo tokia taktinė gudrybė, kad jie netitvertų Taunso ir žmogus buvo užblokuotas, kad jis laisvai pribėgo prie kamulio, ar tiesiog varžovų išrikšti klaidą? Susitarimas buvo, kad prames antrą baudą, jisai pat sugalvojo tokį sprendimą. Tai matyt, kartais būna, gal anksčiau jisai jau yra taip daręs, kad pats metą pat atsikovojo, bet dažniausia metą pakelia trajektoriją. Keli variantai yra toks, kaip jisai padarė, yra kaip pakelia tų trajektoriją, kad kuo toliau kamuolys atšoktų po metimo, jis pasirinko būtent tokį. Ten galima apeliot laiku, nelaiku dabar sunku pasakyti. Yra. Aišku, o kažkas nutiko Guščiko, jis dabar į duobę krytęs šiandien 0 taškų, daugiau negu 20 minučių, ar su psichologija čia susiję, ar su fizinė būklė? Ne, čia aš manau, kad po pertraukų žmogų žaidžia rungtynių ritmas yra kol kas sakykime, žaidybinė forma nėra jisai tam ritme, čia 2 mėnesius mes turbūt sportuojam po tos pertraukos ir rotacija jisai turėtų būti su pagrindinės penktos pozicijos žaidėjo, jisai tas ramiai jisai galėtų tą situaciją, tą žaidybinį ritmą yra, dabar yra tokia situacija, kad jisai truputėlį ugnį yra metamas, kartais geriau būna, kartais va taip va, bet turi patirties, manau, laiko klausimas, kad po naujų metų tikrai bus kitoks žaidėjas. Norėjau paklausti dėl vyriausio trenerio posto, ar pamenu Žalgirį teko pabūti su Markusu Braunu vyriausiais treneriais. Kelintas kartas vyriausio trenerio poste? Trenerį teko pavaduoti dėl rinktinės langų čia prieš 2 sezonus gerus. Tai taip jau nutinka, kad
Kol kas, šiaip jau kai būnant trenerio pavaduojant, kažkaip vis arti tos pergalės, bet jau neatsimenu, kelintas ketvirtas turbūt, ketvirtas ar penktas rungtynės, kur kol kas atrodo labai arti ir irgi man nepavyksta, aš neužkabinu tos pergalės. O kada man tas Šernius maždaug gali sugrįžti? Tai su negalavom dienų klausimą aš ir... Antradienį vėl žaidžiat su Dzūkija? Jo, tai rungtynės jo, kur lems ar pateksim ar ne. Tai šitas aišku irgi labai svarbios, nes šiais metais, apart to, kad tai yra taškas, bet kaip sakiau, tas... Pergalės pojūtis, jisai įneša daug pozityvumo ir kiekvienam žaidėjai ir bendrai komandai, kaip laimėt rungtynės, nes jau pasikartoju, kad iškovotą pergalę irgi reikia mokėti tam tikrais atkarpom tam tikrom rungtynių, ypač ketvirtam kelinį, daug pavyzdžių buvo KMT Utenai 3 minutės 10 taškų, su Šiauliais irgi 5 minutės 5 taškai ir ir kol kas nesugeba. Aišku, tai ačiū už išsamų komentarą. Tai treneri komentaras apie rungtynes. Laimėjom svarbės rungtynės mum, nes pralaimėjimo atveju pasaulis jau būtų arti mūsų. Manau, rungtynės kaip ir pradėjom normaliai, viskas veikia, deriniai, gynybos. Bet kažkodėl tai... Prie agresyvesnės gynybos mes pametam save, kaip sakau, neatsiranda žmogaus, net kur gali normaliai kamuolį išvaryti ir atiduoti pirmą perdavimą. Aš nežinau, neturiu ten pretenzijų dėl pataikymų. Pataikymai normalūs, skirus baudų, nes mes žaidžiam kaip nelaimėlį visada. Liktai turim atsiplėšt, rami situacija, tai būtinai tada baudas prametam. Ar klaidą, ar subauduojam nereikalingoje vietoje, kur nežinau. Nu, viską darom prieš save. Aišku, paskutintas ketvirto kėlinio epizodas, kai stovim jau, nežinau, kiek kartų aš jam pasakiau, kas kur turi stovėti ir kad jie prames, žinau ir, aišku, nesitikėjau ir pats, kad tokį stiprų mes ten reiktų peržiūrėjo pasižiūrėti, ar laiku išėjo tas žmogus ar ne. Bet atsikovo kamuolį rungtynės baigtos, tai neišeinam į pratesimą, bet manau, esam daugiausiai žaidusi, komanda daugiausiai pratesimų žaidusi, ko gero. Mhm. Taip gaunas ir gerai, kad laimėm. Tai kas ten, to Taunso netitvėrė, aš gerai nežiūrėjau, kas kaltas, kas turėtų. Gynėjai. Kas? Gynėjai iš viršaus. Kas, ne, nu, tai kas arčiausiai stovė? Kas arčiausiai stovė? Ne, tai nėra arčiausia, taigi yra tokia kaip paprasta mokykla. Trys aukšti tveria aukštus du. Du gyniai nestovi ant 6 metrų ir nelaukia, ten kažko eina, prie baudos buvo toks nurodymas. Ir žiūri ten atšokusius jie, atsakingi už tolimus, atšokusius kamuolius, nes aukšti žmonės visą laiką grumėsi po krepšių. Bet tai tas turėjo atitverti. Po 4 metrus, kur tas, kur arčiausiai stovėjo, turėjo nugarą atstatyti. Taip, jūs norite pavardės, nes eisim bausti ar ką. Ne, nesvarbu, jau faktas įvykęs, bet... Ir mes žinojom ir tikėjom, nu kaip, jam sakai, nu, kad tai bus gerai treneris, tai bus, nu tai ką. Paskui įvyko, nu ką. Atsiprašau. Newkirkas 7 klaidos komanda padarė 24 klaidas ir jis tiek iškovojot pergalę, tikrai keistos Lukauskis 6 klaidos. Tikrai keistos rungtynės ar yra... Tai buvę, kada nors, kad su 24 klaidom per karjerą laimėtų komandą. Taip, yra su 31 klaida. Kaip dabar atsimenu, žaidėm berods su Sakalais, kai Rimas treniravo Sakalus. Bet jie padarė 33, o mes 31, atrodo, ir laimėjom. Buvo toks, kai... Už tai ir atsimenu, kad buvo. Galvoju, kada tas rekordas kris maniau šiandien, bet... Bet 24 irgi neblogai, netoli 32. Aišku, reikia pasistengti, taip kamuolius praradinėti. Bet, aš nežinau, yra įsidėstimo trūkumas, nes nu, negali minutės imti ten, kas 2 minutės, tai mautus. Turi reaguoti į įsidėstimą, nes mūsų žaidėjai jie nelaukia, jie žino, kaip išėjti, kur įsimesti kamuolį, bet jie paprasčiausiai visą laiką nelaukia
presingo, nelaukia blogų ženklų, jie galvoja, kad visą laiką jam duos lengvai žaisti, kad praeis ar šiaip. Nu, nebūna, aš noriu visą laiką išaiškinti, kad čia taip nebus, laukit visą laiką pačio blogiausio. Tomas Pačėsas jau pasakė, man ir leido tą pasakyti, pasakiau, kad domitės Darium Tarvidu, trečioj, ketvirtoj pozicijai gali žaisti, ar jau arti esat susitarimo, arti kontrakto su juo? Nu, reikėjo pas Tomą ir paklaus. Gal ir netoli, dabar negaliu taip greit atsakyti. Dėrybos eina, kaip ir, bet čia nėra, kad mes pasiūlysim ir žaidėjas ateis. Turi abipusis noras, kaip manau, turi būti. Ar suinteresuotumas, kaip čia pasakyti. Aišku. Gal jau dabar iškė, kada Jomantas sugrįš? Nu ne, kad mes šnekėjom. Tik nu. Prieš kelias dienas ne, nieko. Nieko, nieko naujo. Ne, nieko. Yra, jiems leido vaistus čia prieš kelias dienas biurots. Ir situacija, kad dabar turi būti reabilitacija apie mėnesį, manau, laiko. Kiek dar užsitęs, kaip reaguos kūnas, sakau, man sunku pasakyti. Aišku, ačiū, nebe.